Labai diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną individualus runų magijos ritualas poniai M. Ir jūs, ponia M, pageidavote runų formulės, kad Dievas Odinas jums suteiktų negatyvo panaikinimą, išvalymą, jeigu yra jums kažkokie tai prakeiksmai, nužiūrėjimai, blogo linkėjimai, įtakoja jūsų situacijas gyvenime, tai kad jie būtų panaikinti, kad būtų suteikta jums apsauga ir ateityje nuo negatyvių poveikių ir taip pat atskira jums runų formulė sudaryta, kuri užtikrina, kad ir nedidelę sėkmę, jinai skirta sėkmės pritraukimui. Pradėsiu šiek tiek jums paaiškinsiu, ką reiškia šitoji pirmoji labai svarbi formulė. Tai pirmiausia, pati centrinė runa Algiz, jinai veikia kaip imtuvas, o paskui kaip magnetas. Jinai seka negatyvą, kuris jums yra padarytas arba kuris ateityje gali būti. Tada jinai jį sugauna, atpažįsta ir įtraukia į runą Dagas, kitaip tariant, perduoda runai Dagas. Runa Dagas yra formulės pagrindas šiuo atveju. Jį galima vadinti kaip transformatorium. Jinai neigiamą dalyką, kurį sugavo Algiz runa ir nukreipė perdirbti į Dagaz runą. Tai jinai Dagaz runa perdirba neigiamą energiją į reikalingą mums energiją. Tai yra šiuo atveju jums, ponia M. Taigi, tiksliau, negatyvi energija, kuri bus atpažinta runos Algiz, bus nukreipta į runą Dagaz ir Dagaz negatyvę energiją perdirba į teigiamą, keičia struktūrą šitos neigiamos energijos. Toliau yra dvi runos Turisas, labai galingos jėgos runos. Jos apsaugo visą procesą, taip pat naikina dėmesį, kuris bus nukreiptas į jūs ir neleis sunaikinti šito mechanizmo, apie kurį ką tik aš kalbėjau, iš išorės. Reiškia, joks išorės poveikis negalės šitos formulės veikimo sunaikinti, susilpninti. Žodžiu, šitos runos. Turisas iš abiejų pusių saugo šitą procesą, kai negatyvi energija yra pertransformuojama į teigiamą energiją jūsų naudai. Toliau, kai apdorota negatyvi energija yra naudojama jūsų energijos sistemai ir pačiai šitai formuliai reiškia maitinti, tai tada toliau veikimas jos yra toks, kad, sakykime, po nedraugiškų žvilgsnių, kur jūs patirsite kažkokių negatyvių jėgų, antplūdžio, jos toj pat pasikeis į jums, reiškia, didelį teigiamos energijos antplūdį. Ir jokių būdų tos liūdnos būsenos jūs nepatirsite. Jūs kaip tik turėsite tokį poveikį, kuo negatyvo veikimas jums bus didesnis, kuo siuntimas jums negatyvo bus didesnis, tuo galingesnis galios antplūdis bus pas jus. Reiškia, visi košmarai, kurie jūs vargino, nugrims. Vadinasi, kuo didesnis negatyvas nužiūrėjimas, blogio siuntimas bus jums, tuo šita neigiama energija Dagaz runos pagalba bus perdirbama ir duos jums jėgų. Jinai transformuosis į jėgą ir sėkmę jums. Toliau pereiname jau, kaip sakau, į sėkmę.
Šita transformacija ves į sėkmę, kurią rodo antroji runų formulė. Toje antroje runų formulėje yra, vadinasi, tokios runos, kurios duoda sėkmės. Šitas derinys taip pat yra sudarytos iš runos algys, kurią jau matėte ir čia, tai yra apsaugai. Šita runa konkrečiai apsaugai naudojama jums. Tai yra tiesiog dievo globa. Gebo runa, tai yra dovana, o runa štai čia vunjo, tai yra kaip džiaugsma, šlovė, harmonija. Taip pat susidaro papildoma runa raido, tai yra tiesiog kelias, o tas kelias veda į štai runa kokią, fechų runa, kuri yra gerovė. Į gerovę sueina viskas, kas jums suprantama yra gerovė. Tai yra darbai, sandėriai, partnerystės, pinigai, sveikata. Tai yra visa tai, kas jūsų supratimu jums yra gerovė. Šitos runos ir runų formulės su Dievo Odino pagalba veiks nepakenkdamos niekam, nei man, nei jums, nei jūsų artimiesiems, nei žmonėms, kurie linki jums gėrio. Dabar aš jums parodysiu užrašus ant šitų runų, kur yra jūsų gimimo data, runomis jūsų vardas ir pavardė, ir taip pat šiandienos data, kada yra atliekama šita jums runų formulės pateikiamos ir atliekamas runų magijos ritualas. Kreipiu jūsų dėmesį į jūsų gimimo datą, jūsų vardą pavardę runomis, šiandienos datą, kada atliekamas runų magijos ritualas. Taip pat vardas pavardė runomis jūsų gimimo data ir kada atliekamas ritualas. Taigi, garbė Odinui, baigdama apkabinu mielą M, tegu formulės veikia jūsų naudai. Toliau formulės aktyvinsiu, kalbėsiu maldas, kurių negaliu sakyti į kamerą į video. Visiems linkiu meilės, būkite palaiminti ir apsaugoti. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.